Nemenka žiotažą ir didelį susidomėjimą. Iš tikrųjų, finalo serijoje šiemet tiek intrigos. Komandinė pražanga, Krisas Loftonas matų Jūcikų, Jūcikas po krepšių, graži ataka. Metimą. Butkevičius ištraukia kamuolį tiesiai Danieliui Juvingui rankas, pabėgęs Juvingas krauna iš viršaus. Rokas Giedraitis. Puikiai Giedraitis sukuria progą Adamui Vaitį. Pasiseka Neptūnui, kad nepataikė laisvas Lietuvos ryto snaiperis, o čia greita ataka perimas. Mažika šioje serijoje taiklumų nespindi, Kisielius, gražus dvi žingsnis ir suklaidintas varžovas. Danielis Juvingas praranda kamuolį, dabar jau spurtuoja į priekį Deividas Gailius, Juvingas bando vytis varžovą, tačiau Gailius pataiko išvengdamas. Pratimas nėra tikslus, Laimonas Kisielius, jis pasiima šį kamuolį. Giedraitis dabar sugeba atiduoti perdavimą laiku jau prieš pat nusileisdamas ant parketo suranda įsiginti vienas prieš vieną sėkmingai Artūras Jomantas ir Danielis Juvingas išmeta sunku, bet į galinę liniją. Margiris Normantas lieka laisvas, nepataiko, bet ir vėl Artūras Gudaitis karaliauja. Yra antras su penkiais. Juvingas. Pražanga. Varnas kamuolys atiduodamas Margiriui Normantui. Ir čia galingas Gerajus Granto blokas. Jimmy Barnas puikiai supranta, ką gali Loftonas. Čia vienas kitas klaidingas judesys. Ir viskas sutvarko Mindaugas Kačinas. Sekundės atakai. Danielis Juvingas per labetą. Aukštą trajektoriją taiklus. Danielio Juvingo metimas. Jau atrodo, kiek įsižaidęs. Šiuose rungtynėse jis tiesiog tęsia savo gerą pasirodymą. Loftonas puikiai persimetė kamuolį tarp dviejų varžų. Juvingas aukštai pradeda žaisti pick and roll su Gerajumi Grantu. Dar vienas Danielio Juvingo įsiveržimas. Prišoka prie kamulio pirmas. Loftonas. Ir taškai. Vytautas Šarakauskas. Vyto gynyba. Krisas Loftonas veržys į kairę pusę. Nepataiko, bet Gerajus Grantas. Įspūdingas dėjimas iš viršaus. Gerajus Grantas sudrebina krepšį, kuris vis dar dreba po tokio monstriško epizodo. Čia pakartojama fantastika. Na ir iš šio kampo viskas atrodo lygiai taip pat. Arvidas Šikšnis nuo Margirio Normanto. O Gailius ne ta žaidėjas, kurį galima palikti. Deividas agresyvus. Būtent prasiveržimais didžiąją dalį taškų susirinko Neptūno į žaidėjas. Margiris Normantas pataiko. Ir ten net ir žemesnis prieš jį žaidėjas sugebėjo išnaudoti situaciją. Eliminavusi Krisą Loftoną. O čia puikiai suvaikšto kamuolys ir Mindaugas Girdžiūnas. Loftonas. Gailius visiškai šalia. Į veidą kvepuoja Krisui Loftonui. Jimmy Baronas vėl bando atsidengti. Daug derinių pildoma būtent Jimmy Baronas. Užbaigė būtent Jimmy Baronas. O čia Mindaugas Girdžiūnas labai greitai. Vėl labai ilga ataka. Vėl vargsta puolime Neptūno komanda. Ir ne iš lengvųjų metimų. Adresato tiksliai nepasiekė, jiek 6 sekundės Neptūnui. Pats Krisas Loftonas bando viską išspręsti ir štai toks metimas tiesiai į veidą Deividui Gailiui. Artūras Gudaitis taip pat aikštėje. Bernas iš labai toliai. 3 taškai. Jimmy Bernas sąskaitoje. Nepavyko jam atsipalaiduoti nuo oponento. Čia Danielis Juvingas. Jo metimas iš toli. Dar vienas. Vienas prieš vieną. Ir Loftonas. Šalta kraujiškai. Vėl reikės pagalbos. Aišku, Kačinas pasiruošęs padėti. Loftonas irgi atbėga, bet Artūras Gudaitis susitvarko. Irgi netaikliai. Butkevičius kovoja. Ir laimi kamuolį Gailiui. Gailius per Gerajų Grantą. Pataiko! Deividas Gailius. Labai tuo pasinaudos abi komandos. Čia Mindaugas Girdžiūnas išmuša kamuolį Rokui Giedraičiui. Bet Deividas Gailius iš to paties taško. Neįtikėtina. Ir tai yra žaidėjas, kuris buvo visiškai dingęs iš iškovotą bronzą. Na taip, nėra to džiaugsmo rato, nėra šokinėjimo, tačiau...